labai gerai, nes vis stipresnių varžovų, kaip šiandien ir rytoj, kaip ir būtų čempionatą, nedaug gali būti, kad labai mums gerai visų nenaudos šitos varžybos. Ir nežinau, žiūrėsim, analizuosim, daisysim klaidas ir bandysim tobulėti. Šiandien palyginus su pirmam rungtynėm daugiau teigiamų dalykų buvo žaidimo. Aš galvoju, kad taip, jūs ypač pirmoje pusėje buvom sumažinę klaidų skaičių ir sekantis dalykas, kad treneris prašė akcentavo, kad žaidžiam Ispaniją teisėjai, jiem padės ir nekalbėti su teisėjais, tai šitas buvo irgi gerai, kad koncentravomės tik varžybom. Manau, kad kažką pabiškai taisom ir viskas bus gerai.